akimirka, kurios laukiam turbūt nuo pat rugsėjo mėnesio. Reguliariojo sezono nugalėtojai Vilniaus Rytas ir reguliariojo sezono pabaigoje trečioje vietoje likę Panevėžio Lietkabelis. Mental preparation is equal maybe sometimes more important than physical preparation. Netikėtumas ir ta pačia problema yra Vilniaus sudėtyje. Rytas šiandieną čia Ivano Bumos. Kovidas Giedraitis liko gulėti ir... Gėdis Racevičius pasiėmęs. Vėjas ranką galvoja valdyti Lietkabelio trenerį. Oi, Janas Kastinietis Gimėna. Finalo metu svarbiausia yra ignoruoti aplinką, kas vyksta šalia aikštelės. You fuck my coach, that's family. We gonna come out here and we gonna do what the hell we gotta do. So I came with this idea when I was, you know, when I was still playing. I had a coach that he used to put some quotes, you know, to tell us some quotes, to put some quotes in the locker room before the game or in the video sessions. So it helped me as a player. Me and I saw that helped also my teammates, you know, to have a different perspective of the game, of the opponent. So I thought like I can do it as a coach. I remember my first time when the coach put it in the locker room. It was my first year playing professional, 2003 or 4, I remember. I was with one team in Greece called Heracles, and we had a semi-final to play. I remember we were a young team without any foreigners, just Greek guys, and it was a very big thing of us. And I remember coming to the locker room and the coach was posted in the board. I remember like yesterday, Bill Walton's, you know, ex-coach, player, quote that it was saying more or less, I don't remember the exact words, it was saying that I never want to be a first scorer, I never want to be a first rebounder, I never want to be, you know, MVP, just I wanted to be part of a good championship team. And this, you know, like, it stand, you know, to me like 20 years ago, it was maybe 19 years ago, and I still, you know, thinking about this. That was my first time, and then I was 23 at the time, and I'm still thinking about this. Yeah, honestly, I mean, I never discuss with the players, I never ask them, you know, how they feel or if it affects them, but I think it affects a little bit because it affects me, my teammates, you know, when you see a quote or when you see somebody, you know, saying something like it's because it's not our quotes, it's, you know, quotes of famous athletes, not even athletes, you know, famous people that they say how about success, about motivation, about hard working. So I think the players also need to hear a different, let's say, voice of how successful people think about success in their area. Mental preparation is equal, maybe sometimes more important than physical preparation. So using these small tricks, I might stimulate the player's mind better, you know. So, but of course, it's how player's job how to accept this. Guys, 10 months, what happened? Today's new start, new energy. Right, let's go, guys.
Vilniaus Rytas! Borbas. Sofa. Lounge. Rosalosta. Vamo! Vaidelį! Štum. Aiva būna! What energy, look at him! Davai! Let's f***ing go! Negarbius nervios! Here we go, fellas, here we go! Vilniaus! Vilniaus! Atėjo metas sutikti Vilniaus Rytą! Antrasis numeris, tai Margiris Normantas! Ketvirtasis numeris, Margiris Vilniaus! Dvidešimtasis numeris, Iva Buva! 44-asis numeris, tai Speedy! Speedy! Ir pasveikinkite komandos kapitoną, 51-ąjį numerį, Arnas Butkevičius! Akimirka, kurios laukiam turbūt nuo pat rugsėjo mėnesio. Reguliariojo sezono nugalėtojai Vilniaus Rytas ir reguliariojo sezono pabaigoje trečioje vietoje likę Panevėžio Lietkabelis šiandien pradeda seriją iki 4 pergalių dėl čempionų taurės, dėl čempionų žiedų. Gagičių klysta Lietkabelis. Skiudraitis, kaip pitbulis įsikabinęs į kamulį. Mėgino dantimis išlupti kamulį iš parketo, to padaryti nepavyksta. Arnas Butkevičius ir Lubinas pavėdėčių persvarą. Keletą metų Evaldas Kairys gynyboje ir 6-0. Vilniaus Rytas, labai geras startas, labai gera energija. Įjungiamis ir galiai į rungtynes, labai svarbus faktorius susitikimo pradžiai. Nori finalo pradžioje, Evaldas Kairys, pilno du taškus suprašo. Ieškojo Džordžio Gagičiaus, bet atrodė jog ir Vilniečiai laukė to perdavimo ir jo tykojo. Čia Arnas Butkevičius, Tuzinas be atsako. Taip startuoja Vilniaus Rytas finalo serijoje. O čia Dovydas Giedraitis pataiko iš 3 taškų zonos. Ir štai taip, skirtumas mažėjo iki 8, atkarpa Lietkabelis laimi 7-2, Radičevičius su kamuoliu, Radičevičiaus 2 taškai, ir skirtumas jau mažėjo iki 6 taškų. Panevėžio Lietkabelio rankose galimybė dar labiau sumažinti Vilniečių pranašumą. Ojojojojoj, labai aukšta trajektorija, atakuoja Radičevičius, tačiau kamuolys leidžiasi tiesiai Gabui Maldūnui į rankas. Buvo prieš Radičevičių ir jokių variantų neturi jis. 5 sekundės dar lieka. Radičevičius kubotas metimas. Nu, daug trūko. 9 taškų yra ir yra ta persvara, kurią Vilniečiai išsineša į pertrauką tarp kelinukų. Tačiau po to 17-4 spurto, dabar komandas beskiria 5 taškai. Džerbi Williamsas veržės arčiau krepčio, nieko nesusikūrė Giedraitis. Nikola Radičevičius nepataiko lengvų metimų, bet kai meta per rankas.
ir iš 7-8 metrų tada gali laukti taškų. Second screen, he's in flat, or he's in drop already. So if Minde or Speedy got this shot, they will shoot. It's easy shots, you know? Guardsman, you are aggressive and a little bit more mature. Decisions, we are good. Now they are scoring from our turnovers, you know? Never ever stop pressing the ball. Once you release them a little bit and they already feel good. Also, Aurelik is now with zero. Expect he will take a lot of shots now. Be aware. Let's go! Turi prisimti šitą tritaškį. Į Panevėžį, į Cito areną, kurioje šiandieną antroji Betsafe LKL finalo serijos dvikova. Serija iki 4 pergalių, kol kas 1-0, joje priekyje Panevėžio Lietkabelis. Aišku, Lietkabelio krepšininkai gerai supranta, jeigu jie laimi šį vakarą, jų persvara jau yra 2-0. Ir atsitiesti po tokio smūgio vilniečiams būtų ne tas žodis. Daug rimtesnis netikėtumas ir to pačio problema yra Vilniaus sudėtyje. Rytas šiandieną čia Ivano Buvos. Važiuojam. Everybody wants to win. And we need to prove today. Here we are, for sure. Let's go. Stinka ar trys taškai? Dar vienas tritaškis. 5 tritaškis jau pataikė Vilniaus rytas. Lukas Uleckas prisijungė prie tolimus metimus realizavusių jų sąrašą. Dar vienas ryto tritaškis. Rytas dominuoja. Taip, labai kantriai, iki galo. Leskas prieš Radiševičių, taiklus metimas, kairė ranka. Radiševičius. Panevėžys labai toli nepataikė. 48, 41, pirmauja Vilniečiai.
go, guys. Let's go. It's a good first hand. Yeah, they're waiting. Heat before, you know. Mm-hmm. Jump before, like, three bags. Before the pass. We are moving the ball. The ball is moving. 14 assists we have. We are making shots. All good. We are moving the ball. But we need to release the ball even faster. Garbage. Again, we talked already a lot. We need to squeeze that shit. That's our ball, guys. Stay on that. Put bodies. Be ready. Be ready. Now we need to put the bodies. Avoid quick fouls, okay? Alright. Let's go. Keep playing, guys. Keep playing. Below. Leaders. Дидис Митас, Букевичу, Букевичу из толи, Полиндо по Букевичу, Витянис Литкевичу. Три с ташкой, Витяс Розявичу. Вау, Корняускас, нугарай крепче, Тусо įveikė. Bukevičius kontaktas su Maldūnu, Maldūnui pražanga kažkaip krepšyje. Tritaškį pataikantis Lukas Uleckas, didelė skirtumą iki 19 taškų ir tai jau yra praktiškai viskas. Klysta Lietkabelis, Vilkevičius į priekį, iš viršaus, 22 taškai skiria komandas. That boy on fire. That be hot, boy. Woo-wee. That be Lucas, boy. Oh my God. Yeah, Calvin. Hey, don't one man make this team, bro. Don't one person make this team, bro. We stick together and we fight through whatever, bro. We've been doing this all season. It ain't nothing new. Congrats, good job. Good win, of course. We did nothing. We just got back the home court advantage, and we need to make the hell in this Jeep Arena for them. Guys, you guys, again, you know what level you are playing when you are together, when nobody complains, when there's no selfishness, nothing. That's you guys. That's you. Keep it up. You know how to win the game. You know how to win the championship. But still, nothing done. Three more. Let's go! Here's one game finally we have. Vilno! Ritas! No. Užklijuotė! Sprendimą žaisti Jeep Arenoje priimame gana lengvai, kadangi visą sezoną metu, ypač prasidėjus finalų serijai, dažnai bendravom ir daug bendravom apie tai su mūsų krepšininkais, su mūsų trenerių štabu. Čia yra galimybė žaisti arčiau savo fanų, čia yra galimybė žaisti arenoje, kurioje jie kiekvieną dieną treniruojasi. Ir atsižvelgiant į objektyves priežastis, dėl kurių mes negalime gauti tiek laiko, kiek mums reikia ASG arenoje,
manome, kad šis sprendimas pasiteisins. Be abejo, suprantame, kad toks sprendimas gali sulaukti tam tikrų neigiamų atgarsių, be abejo, iš mūsų fanų, kurie dėja, bet visi tikriausiai netilps į mūsų mažąją Jeep Areną. Šitas sprendimas galbūt yra netoks naudingas komercinė prasme, verslo prasme, kadangi prarandame dalį pajamų. Suprantame, kad galbūt arena nėra tokia patraukli lygai ar žurnalistam, jinai yra maža, bet tai yra mūsų namai, joje priešininkam yra žaisti ypač sudėtinga. Tai komanda parodė ne vieną kartą. Pasveriant visus argumentus už ir prieš, mes negalime atmesti galimybės, jog visą likusią seriją žaisim šitoje arenoje. Dėl to šitas sprendimas bus puiki repeticija prieš ateinantį sezoną, kadangi galimai kitą sezoną praleisime Jeep arenoje. Tai bus geras iššūkis, jie vis dėlto bus nuspręsta žaisti sekančios serijos ar likusią seriją šitose mūsų namuose. Puiki repeticija tiek mums kaip administracijai, tiek repeticija mūsų žaidėjim, kadangi jie žinos, ko laukti. Ir be abejo, galiausiai tai yra puiki proga mūsų fanam pamatyti, kas jų laukia kitą sezoną. Suddenly Karolis Gadaitis shoots wide open, suddenly it's box out Maldūnas, we cannot box out, suddenly shit happens. I mean, no talking, now it will be to the refs, to the refs, to opponents, nothing. They will call everything technical fouls. We don't need that. We need to stay mentally cold, okay? Now the game will start from third quarter a little bit different, but we need to stay with the same plan, we no need to change. We just need to be solid mentally. That's it. Let's go. Dabar atrodo aistros primo, o aikštėje kur kas pranašesni yra vilniečiai. Pirmauja beveik pagal visus statistikos komponentus. Vytas pašas Lina Maldūna atiduoda perdimą Lasnerį. Lasneris drebina prie kiteimą. Yes!
kad kam reikia persistengti, jeigu jau užtenka tiesiog. Yes, sir! Two more! Ah! Guys, playoffs again is about short memory. We need to forget this game as early as possible. They will come to their home game as hard as, I mean, like never ever before in their careers. And we need to expect that. We need to come solid as a rock. Twice more provocations, twice more floppings, these charges, everything. Expect that, just play your play. We have the plan, we will make some adjustments, and we will move on. Two more. Dino, lead us! Get it on here, fellas. Yeah, Tanner, do the honors for the game. Make it perfect, please. Okay. You take that, you take that, Tanner. Bėgimas man tai yra visų pirma gera savijauta, gera dienos pradžia. Dažniausiai tai vyksta po rungtynių kitą rytą, nesvarbu sezono metas, oras, krituliai, išsivalyti norisi mintis. Kita diena po rungtynių paprastai būna laisva, bet jinai taip pat būna svarbi, nes žiūri savo paskutinės rungtynės, analizuoja jas, norisi jas analizuoti su šviežia galva. Yra skirtumas, kai ryte tą fizinį aktyvumą turi ir kai jo neturi. Tai yra tikrai blaivesnės mintis. Šiuo metu, finalo metu svarbiausia yra savikontrolė, kontroliuoti emocijas, daryti tai, kad tu darėjai visą sezoną, tą patį dar ir žaidėjai, aišku, bet svarbiausia yra ignoruoti aplinką, kas vyksta šalia aikštelės ir susikoncentruoti tą, ką tu gali kontroliuoti. Tai sezonas irgi turbūt galiu pasakyti pats ilgiausias mano karjeroje emocinė prasme. Tai buvo pirmas sezonas mano pilnas ryte kaip vyr trenerio. Tai kas padėjo tą pasiekti, tai aišku tikėjimas. Turbūt tą išskirčiau labiausiai, tai žaidėjai to tikėjo nuo pat sezono pradžios ir net galiu išduot paslapti, kad jie tikėjo net vasaros metu prieš pasirašant sutartis. Jie ėjo, dalis žaidėjų ėjo į rytą dėl to, kad tai yra galimybė iškovoti titulą, dėl to, kad jautėm, kad tai yra metas tą padaryti. Ir aišku, sunkiausiai sezono momentais panikos nebuvimas, tą turėčiau irgi išskirti. Visi išlikom kartu, tiek vadovybė, tiek žaidėjai, tiek treneriai. Vienas kitą kėlėm, kai buvom nukritę. Ir turbūt susiformavom kaip kolektyvas, kaip komanda, kaip kumštis pačiu svarbiausiu sezono metu. Ir nežinau, kuris treneris, bet yra pasakęs, kad tose serijose iki 4 pergalių taktika, strategija, apie krepšinį yra dvi, trys rungtynės pirmos. Paskui visa kita tai yra žaidėjai. Tai yra jų emocinė būsena, tai yra motivacija, tai yra fizinės žaidėjų sveikata ir charakteris. Ir aišku, laikas parodys, o kaip bus, pamatysime. Visos užvirė jau aprimo, bet šiandien turbūt esat pasiruošę naujom, ne tik fiziniam, bet ir emociniam kovom. Esam pasiruošę žaisti krepšinį, tą, ką mes darėm iki šiol. Ajde, tai serija
kurioje mes jau turėjome visko, tai serija, kurioje turėjome emocijų, turėjome diskvalifikacijų, turėjome nesportinių pražangų, turėjome namų aikštelės pranašumo atėmimą, susigrąžinimą, dar sykį iniciatyvos perėmimą ir šioje serijoje mes vis dar matėme tik tai tris mačus. Ketvirtasis, vieno iš įsimintiniausių, jeigu ne įsimintiniausio pastarųjų metų Betsafe LKL pirmenybių finalo mūšis Panevėžio Cito arenoje vietos Lietkabelis prieš Vilniaus Rytą. Anderis Leisneris pelno pirmuosius 5 Vilniaus Ryto taškus. Pavyksta išsaugoti kamuolį panevėžiečiam ir Nikola Radičevičius dar kartą pakelia ant kojų Cito areną, lygindamas rezultatą taikliu tolimu metimu. Smitas ir Leisneris. Vos 6 sekundės metimui Margiris Normantas pataiko dar vieną Ryto tolimą metimą. Galai sakys, vėl įmas iniciatyvos pats, šį kartą suklaidina Luka Ulecka. Wow, koks metimas. Žalia buvo Galai sakys. Čia Vaido Kariniausko labai neatsargus perdavimas Galai sakys. Atsiduria po varžovų krepšių, žaidimas nugara prie Spidį Smitą, niekas neina į pagalbą, Smitas priverstas prasižengti. Kariniauskas eina į pagalbą Gabrielius Maldūnas ir tą daro labai labai laiku ir vietoje. Čia bandė vaidinti Uleckas, Gagičius dar kartą, beveik nepašokęs. Kalaitsakis suklaidina, Spidį Smitą, veržiasi arčiau krepšio ir gauna bloką. Nuo ryto aukšto ūgių čia pražanga statanti greitą vilniečių kontrų išpuolį. Kariniauskas įdėliai kabina kamuolį Džervisui Viljamsui. 22-19, šio metimus plus 3, Panevėžio Lietkabelis, pirmoji pertraukėlė tarp ketvirčių. Oreligas mėgino klaidinti Williamsą, veržęs arčiau krepšio ir pelno taškus. O čia Evaldo Kairio taškai vėl mažina skirtumą per pus. Tai plus Luko Ulecko tritaškis persveria rezultatą 26-27. Ryto pozicinis puolimas. Ir Atiševičius praleidžia Butkevičių. Ir Rytas įgyja jau 3 taškų persvarą. Margiris Normantas smeigia tritaškį per Gedimino Oreliko rankas. Laidzakis išmuša kamuolį Radzevičiui. Ne, Lipkevičius. Protingai atmestas kamuolys, panevėžiečiai. Atsisako gero metimo vardant puikaus metimo ir metimo autoriumi tampa Kristupas Žemaitis. Ir Radzevičiaus 3 taškai. Jo Vilniaus Rytas čia priekyje 7 taškų skirtumų nepaisantojo pirmoje rungtynių pusėje. Jie prarado 10 kamuolių, tačiau ir su 10 klaidų į ilgąją pertrauką į rūbinę Vilniaus Rytas išsineša 9 taškų persvarą. Kažkas nerealaus. Reikia dabar kiek buvo. Gerai, siunčiu mintis. Aš siunčiu mintis. Aš greitai sakau, tai tada greitai bus. Guys, over dribble first of all. 10 turnovers way too much if we want to do something positive in this game. I mean, they're scoring now out of these turnovers or out. We are not good with fouls today. I mean, first quarter we had 4 fouls, 3 of them were shooting fouls. Now in second quarter they again made 8 points from when we in bonus. But we cannot dribble in 1 square meter and their active hands will be there. Drag them out a little bit, dribble back a little bit, make the space and then attack. They are dead. They cannot guard you one on one. But don't go in 1 square meter. Space the floor. They are still alive because they are scoring. We do need stops. Don't give them oxygen. All right, let's go. Ande. It's gonna be ugly game, guys. Be ready. Below, Rytas.
Vilniaus rytas iš žaidimo nepataikė vos 7 metimų pirmoje rungtynių pusėje. 18 iš 25. 4 puolime atkovoti kamuoliai ir 3 lietkabelio gynyboje atkovoti kamuoliai. Dabar be Gagičiaus pradeda lietkabelis ir manau, kad keis gynybos sistemą, nes matome su stepautu, nieko nepavyksta. Įsiklinamaisiais lietkabelis, Normantas lieka su Gediminu Oreliku, atakuoja Oreliką ir pameta kamuolį. Ir tu taškai, kuriais pasižymi Gediminas Orelikas. Skirtumas mažėja iki vienženklio. Tai nėra pražangos. Daug tenai buvo kontakto, krito ir Kairys, krito ir Gagičius. Krito galiausiai atakos smaigalyje ir Kalaitzakis. 16 Vilniaus ryto klaida. Giedraitis, Vipkevičiui, pagavimas, metimas, tinklelio tuklas. Ir per pus mažėja Panevežio lietkabelio defensyvas. Kuolė galinė linija, kamuolys adresuojamas Lipkevičiui, Lipkevičius. Iš vidaus į lauką atlieka perdavimą taškus pelnačiam Radvičevičiui. Dešinė ranka, nors savo stipriaja galėjo drąsiai mesti flauteris dešinę. Jis pasiekė tikslą ir komanda skiria vos vienas taškelis. Griūna Lipkevičius ir Girdžiūnas to nepasinaudoja ir Margiris Normantas stumia Panajoti Kalaitzakį. Dešinė pražanga Margiriui. Uleckas atžengęs, skubotas ir netikslus Luko Ulecko metimas. Derinys nepavyko, po driblingo Kalaitzakis, dabar Graikas ragina Cidoreną kelti didesnį triukšmą. Potencialiai paskutinė Vilniaus ryto atakė trečiajame rungtynių ketvirtyje. Smitas bando atakuoti Dovydą Giedraitį, Laisnerio užtvarą. Smitas su Gagičiumi ir toks perdavimas Tanneriui Laisneriui. Netaiklus metimas Radičevičius. Dar plauka nuo tikslo. 4 taškų skirtumų. Po 3 kelinukų. Čia priekyje trečią ketvirtį rezultatų 27. Laimėja Panevėžio lietkabelio krepšininkai. Ir vėl Džordžio Gagičiaus emocijos. Rungtynės Lešneris ir čia labai kita Aureliko pražanga. Ir Ryto atsarginiai nori nesportinės ir arbitrai priversti peržiūrėti šį epizodą. Arbitrai neapsisprendžia, žiūri dar ir dar. Rosas, grumtynės, laisvės. Paprasta pražanga. Matysim greitą polimą, euro žingsnelis, kurį atlieka amerikietis ir amerikiečių euro žingsnelio meistriškai įvaldyti nepavyksta. Vilniaus rytas prametė visus 4 dvitaškius ir visus 8 tritaškius po ilgosios pertraukos. Nė taško iš Vilniaus, tai Panevėžio lietkabelis linksminasi ir kuria šventę Cino arenoje. Smitas, koks sudėtingas metimas nuo vienos kojos. Vienas taiklus metimas iš žaidimo iš 13. Per 13 minučių antrąją rungtynių pusėje. Ir Vilniaus rytas laikosi lygiosiomis šioje finalo dvikovoje. Orelikas Giedraičiui. 3 taškai Dovydas Giedraitis. Vėl siunčia į ekstazę šią vyštinę sirgalių jūrą. Pražanga puolime. Griebės iš galvos Arnas Butkevičius. Paskutinės atakos sekundės žemai. Taip suklaidino Kaliniauską ir 69-63. Vilniaus ryto rankose galimybė išlyginti rezultatą arba persverti į savo naudą. Šokio su kamuoliu improvizacija, kuri šiuo atveju nenuvedė nieko. Radičevičius Orelikui. Gediminas Orelikas. Šiuoks plus 5. Svarbiausias kol kas šių rungtynių ir gal netgi šios serijos metimas.
čia dar yra apiplėštas Speedy Smithas. 7 taškų Panevėžio Lietkabelio persvara prasidėjus prieš paskutinį minutį. Arnas Butkevičius ir čia Panevėžio Lietkabelio klaidos, kurios tampa tiesiog šaudimu savo į kojas lygioje vietoje. 5 taškai ir dabar jau rytui šūkbūt reikia rezultatyvios atakos. Arnas Butkevičius, Lukui Uleckui, pagavimas metimas, 3 taškai, Lukas Uleckas, mažina skirtumą iki minimalos, 8 sekundės atakai, Orelikas, pašoktina Laisnerį, nėra pražangos, rytas, perima kamuolį. Iš viršaus, plus vienas Vilniaus ryto pusėje ir dar vienos pertraukėlės priverstas parašyti Nedanas Šarakas. Dovydas Giedraitis, jo rankose kamuolys. Gediminas Orelikas prieš Radzevičių, arčiau krepšio, atmestas kamuolys Dovydo Giedraičiui, nėra ir Džordžio Gagičius, kokio metimo, nepataiko Džordžio Gagičius, triumfuoja Vilniaus rytas ir be tribūnos, paleistos popierinės girliandos, čia leidžiasi Cito arenoje. Look at the land, the school. Can you put the camera on them right there, on her? This is what we do. Me and her, we are together. This is our dream, you know. But man, I almost fucked the game up. I had a late turnover, but Margo, Captain, Tanner, they picked me up. And that's what this is about, total team effort. I got their back, they got my back. Oh, I was so fucking ready for this atmosphere today, man. We even got fans over here, man. I was so ready for this. Don't fuck my coach. That's what this shit is about. You fuck my coach, that's family. We gonna come out here and we gonna do what the hell we gotta do. So shout out to coach, because we got his fucking back. One more. Hey, the Lucas, bravo. Давай, Фройди, верховный. Кайфиш, каша, перграй. Leaders, calm, to be calm and ready for everything. Just as we're losing our minds, they coming back. They taking the lead and everything. When we are solid, they have no chance. No, I appreciate y'all. Just me, go on right and that's it on your somebody side. Threw beer at me when I was leaving. Nobody will give that last game for you. We need to take it by ourselves, by our discipline, by our defense, by our being together. Nobody gonna give it for you guys. Nobody. Nobody told it's gonna be easy. And you guys understand that. We can be much more better, can have much more better game and act like champions. All right, let's go. Let's go! Vilniaus! Vilniaus! Doesn't matter, man. When fucking mode, Cap, you're gonna put the next one on it. I just did. Let's go! Put it on, put it on. Don't fuck up, man. Come on, come on, goddamn. Don't fuck up. Perfecto! Yes, bravo. One more. One more. That's all right. Oh, 15. I got you. No, your energy today, boy. You have a good energy. Your show's more white than mine, huh? Well, that's because you're my brother. I got a show. I'm part of you, too. Po antrosios pergalės pradėjom galvoti čempioniškų marškinėlių dizainą. Idėja buvo paprasta. Į čempioniškus marškinėlius norėjome įkomponuoti visus mūsų žaidėjus, trenerius, kad dizainas būtų kiek šviežesnis ir labiau primintų šią seriją, įdėjome ikoninį Gyčio Radzevičiaus dėjimą iš trečių rungtynių. Taurės viršuje yra Giedrius Žibėnas, kaip pagrindinė šios sėkmės figūra, ir žinoma, ištikimiausi mūsų fanai be tribūną, kurie visus šios metus buvo kartu su mumis. Po auksinėmis raidėmis užrašytų žodžių Champions,
turime 5 žvaigždutes su anksčiau iškovotais titulais ir žinoma 6 žvaigždė, kurios labai laukiame ir šį sezoną. Ko gero, geriausia detalė yra nugaroje apačioje esantis QR kodas su nuoroda į video. Negaliu atskleisti, koks tai bus video, tačiau fanams, kurie laukia šios pergalės 12 metų, turėtų patikti. Čempioniškų marškinėlių gamyba apskritai yra keistas reikalas. Tu dar nežinai, ar laimėsi, aišku, tikiesi, turi ruoštis failus, pirkti marškinėlius, dėt spaudą. Vis tiek turi pasiruošti nemažą kiekį komandai, administracijai, vadovams. Taip pat turi kažkokį kiekį turėti pasigaminęs fanams iš karto prekybai. Tokiu atveju, jeigu tu nelaimėtum titulo, didelė dalis marškinėlių tiesiog keliautų į šiukšliadėžę, kas yra nemažas nuostolis. Tačiau tu negali to nesiruošti ir vis tiek turi būti pasiruošęs marškinėlius, kaip, pavyzdžiui, buvo mums su KMT marškinėliais. Tačiau šiais metais tikiuosi, kad čempioniškų marškinėlių likimas nebus toks pat kaip KMT marškinėlių likimas. Defensively, guys, main idea, better hands. Last seconds, everybody's a shooter. Again, force them drive. Biggest attention on Aureli. Okay, don't lose him. Keep eyes on him. That's what we need all game long, 40 minutes. Enjoy the moment. Enjoy playing together. Enjoy this opportunity. Now let's go. We know. Galvaizakis į baudos aikštelę atakuoja valdą kairį, Gavičius pasiema kamuolį ir 2 taškai. Prieš Margirį Normantą pamėtis Galvaizakis, dar 10 sekundžių Vilniečio atakai. Normantas neatsitraukia nuo jo Galvaizakis, metimą vis dėlto Margirį susikuria. Normantas nieko nelauk, tritaškis. Tikrai atėjo nusiteikęs į varžybą. Vienas prieš vieną laikosi Gytis, grumtynės dėl kamuolio ir jas nuėmė Laisneris. Butkevičius prieš Radiševičių, iki galo kažkai. Ir 9-2, Jenas Aštenakas mato, jog šis pragaras nieko gero nereiškia rungtynių pradžioje. O čia puikus, 2 prieš 2, Radičevičius komunikuoja su Gagičiumi, dabar arba niekada, šiandien galimai paskutinis matas, Lietkabelis tai irgi puikiai supranta, nėra niekam dėl to taupyti su Radičevičius ir Gagičius į TLA. Normantas puolime prasižengia, puikiai laikėsi gynyboje panajotis Kalaidzakis, ranka nusistūmė Normantas varžovą. O, nuo lietos! Karštas buvo iki šio metimo, buvo pelnė 7 taškus. Pick and pop, tai ros metimas iš toli, kaip Gedimino Koreliko trūksta Lietkabeliui. 14-9. 12-0, Lietkabelio atkarpa, wow! Dar viena užvara. Dabar Žervis įsigyti su Radičevičiumi, Giržiūnas šeria per Berzinį, 3 taškai. Giržiūno indėlė labai trūksta Vilniaus komandai. Žaidėjai žaidžia Lietkabelis ir Žemaitis ir Radičevičius. Čia jau dega panevėžiečio ataka Maldūno kaiminis. Kosminis metimas.
Liutkevičius iš toliu. Prieš tai pataikė dabar ne Rytas, turi dar 3 sekundės. Liutkevičius negali prasižengti Radičevičius. Ir Lietkabelio komanda laimi šį kelinį 23-17. Sekundės panevežėčio taką, atmestas kamuolys Žemaičiui, Žemaičio 2 taškai. Oh! Kairys pralaimė poziciją, Gavičius apstumdo ir gerai priima kamuolį. Pataiko Lietkevičius iš toli. Rekordinė Lietkabelio persvara, plus 11. O čia dabar daug triukšmo. Gavičiaus blokas Girdžiūnui. Gavičius grįžta į gynybą tik dabar, kurį laiką gulėjo parkritęs. Koks perdavimas! Koks perdavimas! Graiką metimui, geras Žemaičio perdavimas Lietkabelio, į žaidėjai tiesiog maitina priekinę liniją. Viskas gali baigtis labai greitai, Gabrielis Maldūnas. Rytas dar turi keletą sekundžių. Lietkabelio komandos persvara 9 taškai. We go make shots, fellas. Stay with it, man. We go make shots. No, just defense, guys. Defense. Talking defense and keep them in front. Yeah, if we give it to the weak hand, keep it to the weak hand. Don't let them come on to the other side. Do we bunt them? We bunt the laps and all the garbage. Yeah, we can. Yeah. You just gotta be early. We start now. Start in, then go out. If you come in, you go up to the bump, then you fan out. But let's not overthink, man. Let's not panic, bro. We good. Fuck that. Come on. We make shots. I mean, we want to play aggressive, but there is a time when we need to just step back right. And let them play like 5-on-5 or whatever, you know? Because now the scoring is left alone, and we're not coming to help. Everybody's sticking to each other players, so it's easy to want them to play. Guys, we don't play defense, as simple as that. To 11 laps, 22 points, Gagic 5 laps already. And that's the problem. We just frustrated about our missed laps or about refs' calls. Okay, calm down here. Position by position, as we were talking before the game. And we need to go transition defense. Margot, don't gamble to steal the ball. You need to sprint back. That's it. These small things, and they get into both from our hands. We have, guys, 6 assists, 8 turnovers. Position by position, nothing changes. We need to play defense, god damn it. We just need to play defense. That's it, dog. That's it, man. Good, man. We just need 2-3 minutes of solid, mature defense to turn the game to our side. That's it. They're not this kind of team who can control 40 minutes, guys. But we just need to step up defensively, goddamn it. That's not us, what we are playing defense. All right, guys, let's go. Yeah, let's go. Wrong game, guys, wrong game. You know, Rytas. Yeah!
Vlasevičius išmuša kamuolį, Gagičiui belieka prasižengti prieš Smitą. O Evaldas Kairys šlupčioja. Šlupčioja ir neaišku, ar tęs rungtynes. Ir Margiris Normantas neleidžia priimti kamuolio. Prastas, o Reliko perdavimas ir kartas. Žaidžiškai varžovai baudžia Panevėžiečius. Vyta! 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 Žemės taškai kyla Vilniaus ryto fanai. Sėdimo vietų tik tai 4 taškai. Koks Radičevičiaus perdavimas, 2 taškai ir pražanga, Gediminas Orelikas. Ir čia pražanga, Gagičius išprotės. Gagičius išprotės, ramina jį Orelikas. Čia 2 taškai su pražanga. Vilniečiai vėl įnirtingai bando pasivyti varžovus. Pražanga Džervisui Viljamsui. Lipkevičiaus žodžių karas su Speedy Smithu. Daug energijos puolime, Maldūno kablys yra. Vėl jie kabelis šaldo. Šaldo atmosferą Džip arenoje. Darbas gynyboje. Štai tokie perdavimai, kurie baigėsi Luko Uliasko dėjimais. Good. Yeah, he hit my like kind of my hip and everything. Yeah, rotated his knee. Yeah. Pas netaikliai, Lietkabelis turi 6 taškų pranašumą, bet šį ketvirtį nedideliu skirtumu laimėjo Vilniečiai. Ivanas Buva yra aikštelėje ir tai yra turbūt didžiausias netikėtumas šiandien. Kristupas Žemaitis. Kariniauskas priekyje 2 taškai. 58-62. Klysta Radičevičius be trumpam. 3 sekundės. Gagičius, priverstinis metimas iš toli. O, danga. Nuo Kauliasko 3 taškai. Komanda skiria tik tai vienas. Viljamsas, kiek tokių kamuolių šiandien ima jis ir tai gali virsti 3 taškais, virsta. Ir vėl Jarvis Viljamsas yra tikras nematomas karys Vilniaus komandoje. Pagrindinis tas kamuolys, šis iš toli, Rytas gali įsiveržti į priekį ir šiame finale ilgai nepirmavę Vilniečiai. Jau priekyje 67-65. Radičevičius, Maldūnas prieš Radzevičių. Lietkabeliui reikia taškų, yra. Pasinaudoja Maldūno užtvaras, 3 taškai Ivanas Buva, turėjo, manau, kilti prie Oreliko. Keičiasi ginamaisis Lietkabelis ir Speedy Smith per Maldūno rankas, pelno taškus. Oi, kaip klysta Lietkabelis, tiesiog kamuolį prie Orelikas ir kaip brangiai ši klaida gali kainuoti. Maldūnas, yra! Kas darosi Lietkabelis, persveria rezultatą, nepalūžta panevėžiečiai. Paliekama erdvė, žaisti vienas prieš vieną, gera kol kas Maldūno gynyba. Metimas nėra, Buva nėra! Ir dar kartą nėra! Čia Buvai tikrai bus nelengva, manau, mesti tas baudas. Buva, pataiko, Kenakas per traukėlių nebeturi, Žibėnas, aišku, čia jos tikrai neprašys. Klupo, bet dar ne viskas, pražanga, 2 baudų metimai. Oi, čia trauma patiria, atrodo, Margiris Normantas.
Dabar Žemaičio, turbūt antrą baudą reikia tyčia pramesti. Oi, oi, oi. Pirmąją reikia pataikyti tyčia. Oi, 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 oi. Nu čia yra stresas. Tai ir daro Žemaitis kova dėl kamulio, o Relikas tai yra šansas, metimas iš trijų taškų zonos, nėra! Nėra ir Vilniaus ryto komanda po 12 metų pertraukos laimi Lietuvos krepšinio lygos čempionatą. Vilnius ilgai to laukia, sulaukia. Džiaugiuosi už kiekvieną žaidėją, džiaugiuosi už fanus, džiaugiuosi už organizaciją. Už visus jie to nusipelnė. Tas negatyvas, kur buvo visą sezoną į mūsų komandą, tai yra buvo geriausias stimulas, geriausia motivacija. Ir turim dabar teisingai tik atšvęsti. Aš tau sakiau, pridirbsiu. Aš tau sakiau, tribūnai yra nerealūs, geriausi fanai Lietuvoj tikrai, čia faktas. Taip pat pasikūrusi Jeep Arena yra nerealu. Jinai komanda buvo biškai įsibalansavus keletą kartų per sezoną, buvo sunkių labai momentų. Tas pats Lietkabelis mus nugalėjo, KMT pusfinalį buvo nerealiai, didelė agonija. Ir dabar tas laimėtas čempionatas. Tai yra nerealu, nerealus jausmas. Noriu įsiverkti, bet paverksiu vėliau. Dabar dar nesuprantu, ką padarėm. Ir pabaigai pirmas dalykas, kurį padaryti išėjęs iš arenos šiandien. Pabučiuosiu dar kartą žmoną ir eisiu išgerti gerai. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, swaggy! Let's go! Swaggy! Niggas got lucky. Number one, baby! We're the champs! We're the champs! Yes, sir! I told y'all in the interview upstairs that I missed the cup championship. That everybody had their front, and this is my turn now. And this is what the f*** I meant. This shit is amazing, man. You can't do it no better than this. From beginning to the end, it was nothing but support. Through the highs and the lows, the team and the fans, we all stayed together. It was always Vini Vigeche, I think that's how you say it. It was always that, no matter what. And man, I'm so excited for this. We all are happy for this. And look at my baby! Look at my Važiuojam!
pilvį. Tai jo. Let's go to drink, motherf***. Kaip gerai. Ir rūkysiu savaitę dabar. Savaitę rūkysiu dabar. Po to mėsiu. I missed the party, goddamn. What are you doing? What shirt is it? I missed the party. Well, I gave it to somebody. Hey, we got any more of them shirts? I'm here, I'm having to make the f***ing picture. Nepatekit mini bulku. English! So give me my heart, so give me my English! So give me my heart, yeah, ma! Happy birthday, dear ma! Po 12 metų. Kde buvo? First kid and first trophy. The same season. I need to dedicate that to her. And you need to send me this video so she can see that when she'll be older. What to say, I think we give the best gift to fans that we can get, the fans can get. And you know, first is always remember, remember this. Yeah. First is always remember. This can be second, third, but first is first. Čia jau dėdė dėna. Švakar čia, ką jiems pasakytų, kokį alkoholį švakar gersi? Mes esame rytas ir mum po. Yeah.
Arnai! Talking about this all season long, stay hungry, stay humble. So today I would say don't stay hungry, stay thirsty. Stay thirsty. Hey, don't stay humble. Don't stay humble. Now we're gonna be loud. We need to stay hungry. Also, we are talking never too high, never too low. But tonight we are high, we are high. Hey. Because we got down the best champion! Hey, let's go, man! It will help for your career, guys. Yes, sir. We are sure. It will help for your career. 1,000%. Loudest one. Vilno! Vilno! Una mattina mi sono alzato. Vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via che mi sento. Partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Yeah! Tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E la gente che passerà